pastebėjau vieną reiškinį. Na, tik faktą paminėsiu. Reiškia, įkėliau vieno žmogaus laisvos valios paskelbimą. Tik perjungiau režimą, kad pažiūrėčiau, kaip įsikėlė. Spėjau, nu, gal kokį 20 sekundžių pažiūrėt. Ir žiūri iš karto kažkas atbėgęs. Pist ir pašiko dislaiką. Tiesiog faktas. Aš pats dar nespėjau, sakau, pažiūrėt visko iki galo, ten apie 3 minutės tęsiasi vaizdainis. 20 sekundžių kokie. 20 sekundžių, jau iš karto dislaikas. Nu, tai išvadas darykit patys. Kažkam paranoja. Na, aš jau net nebesistebiu, kaip pas mane į svečius užsuka tokie komentatoriai vien tik tam, kad padėtų dislaikiuką. Yra čia tokių pora. Papasakosiu vieną tokį, nu, faktą. Gal nedaug kas apie jį girdėjot, bet ankstesnės kartos atstovai, kurie dar mokėsi tarybiniai mokyklai ir nepraleidinėjo biologijos pamokų, turėtų žinot apie eksperimentą tokio mokslininko Pavlovo su Pavlovo šuniukais. Nu, Sabački Pavlovo vadinasi. Reiškia, esmė buvo tyrinėjimas gyvūnų refleksas, bet kaip sukelt sąlyginį refleksą vat, gyvūnai. Ne tą įgimtą refleksą kokį nors, bet sąlyginį refleksą. Nu, ir ten tiem šuniukam visokiem laboratorijai būdavo, nu, dabar jau neprisimenu tiksliai, bet nesmė, ar lyg tai suskambinama varpeliu ir tik tada duodama valgyti. Ir kol varpelis nesuskambėjo, tol valgyti neduodo. Ir po kažkiek ten tų bandymų, reiškia, jau užtekdavo suskambėtam varpeliu ir jau šuniukams refleksiškai išsiskirdavo seilės, nes jie galvodavo, kad tuoj gaus, nu, paėst. Tiem šuniukam ten net buvo, va čia, prapjautos gerklės ir kažkokios, nu, triubelės vamzdukai išleisti ir, reiškia, stebėdavo tie mokslininkai, stebėtojai, kaip tiem šuniukam, va, tik tai tas varpelis suskamba, pradeda bėgti seilės pro tą vamzdelį čia, va, įtaisytą. Nu, tai kažkas panašaus yra ir su mano kanalu YouTube žmogus, į kurį, nu, atbėga tam tikri individai, vat kaip tie Pavlovo Sabačkos tos, vat, išgirdę pranešimą, nes jie matyt prenumeratoriai yra, nors jiems ir nepatinka tie šiaudai pas mane pateikim, bet jie išgirdę tą skambutį, va tau, naujas video įkeltas ar ką, tai jiem kaip to Pavlovo Sabačkoms, vat, išgirdus skambutį, tik anie galvodavo, kad paėst bus, o tiem, matyt, susuka vidurius ir jie automatiškai atbėga pašikt po mano vaizdainiais ir ten iš karto, op, tokį šūdą. Ir kodėl aš tokias išvadas padariau? Na, tai paskutiniu metu įkelinėjau pas save kanale žmonių laisvos valios paskelbimus. Žmonių, kurių tėva šikniai net nepažįsta, asmeniškai jų nepažįsta, nežino nei kokiu tikslu čia jie skelbė. Ir kodėl? Ir jiems tai neįdomu, jie tiesiog, vat, išgirdo tą skambutį, naujas video įkeltas. Atėjo, žiūri, tikrai naujas, net nesigilina, kas ten, ką pasakė, kaip pasakė, dėl ko kam skirta. Pist, pašiko savo tavą. Apsisuko ir nubėga. Nu, ką tokiems galiu pasakyti, nu, šikit, šikit, jūs tik patys demonstruojatės, kokie jūs esat. O kitiems, tie, kurie, na, jau atviriau komentaruose, man bandot kažką pasakyti, man ant sąžinės užmint kažkokios ar kažkokiu nežmoniškumu ar nežmogiškumu mane pabandyti apkaltinti, sutapatinti su kažkuo. Hebra, aš jau nekartą susakęs, kad taip, aš žmogus, vyras, mūsų vardu Dainius. Ne Jėzus, ne Kristus, ne atsuko antro žando. Ir net jeigu jūs užsimuojat duot man į pirmąjį, tai aš o taip pasilenkiu ir kaip ten kažkas sakė, huku iš šono jums į tą žandą atgal, kad net nekiltų mintis antrą kartą užsimuoti. Hebrytė, nu, taigi skaitykite tuos perspėjimus, jeigu žiūri tuos vaizdainius, manai, įsiklausykite ir įsisamoninkite, ką turiu omeny. Pa žmogui svečius atėję, elkite žmoniškai ir su jumis elgtis kaip su žmogum. Bet jeigu jūs elgiatės ne kaip žmonės, na, kaip asmenys ten, kaip piliečiai ar subjektai, objektai kokie nors nesvarbu. Bet jeigu jūs pradedate elgtis kaip gyvuliai ir savo mešlinais batais, kaip jau sakiau, įleisti į svečių savo mešlinais batais rioglinantis ant stalo, ant vaišių stalo, ant baltos staltiesės, jie pradedat šokti ant savo čičiotko kažkokį. Tai nesitikėkit, kad su jumis elgsis kaip su žmonėmis. Su jumis elgsios kaip su gyvuliais. Kokiais jūs ir apsimetat, o gal ir esat. Paimsiu už kvarniko ir pystelsiu tas jūsų naglas marmūzės į to stalo kampą. O paskui von pro duris. Taip kad baikit jūs ten vieną kartą. Baikit.
stabdykit arklius.